Labą dieną, ministrė. Premjerė, Jėzau, ministrė, pažeminau pareigose. Premjerė, ką nusprendė dėl Lietuvos geležinkelių atidėjimo iki 2024 metų pritaikymo neįgaliesiams? Atidėjom, kadangi neišgirdom argumentų, kodėl reikia atidėti, ir dar daugiau neišgirdom priežasčių, dėl ko nebuvo įgyvendinta. Tai kitą antradienį mes kviesime Lietuvos geležinkelių vadovą, kad jis tiesiog paaiškintų mums ir neįgalių organizacijoms, kodėl tai nebuvo padaryta, kokiais argumentais norime dar 5 metus to nedaryti. Tai dar kol kas neatidėjot, teisingai supratau. Mhm. O kitas klausimas dėl Andriaus Palionio, na čia vis lenda tokie vis variantai, kad vienas socialdarbietis, kito socialdarbiečio vaikai, visi ten įdarbinami, valstiečiai gi žadėjo žmonėms, kad nebus čia įdarbinimo agentūrų, tai kaip dabar, ką dėl to mes? Bet tikiuosi, kad ir nebus. Ir ministrui yra pasakyta, kad jisai turėtų savo poziciją atstovėti, o ne tai, ką siūlo galbūt partijos bičiuliai, nes tai yra žingsnis iš tikrųjų atgal 3 metams su trupučiu. Ir tikrai manau, kad žmonės, kurie yra kompetentingi, jauni, turinti žinių gebėjimų, jie nebūtinai turėtų būti susiję giminystės ryšiais su partijos bičiuliais. Tai ta pozicija mano ministras žino ir man tai nėra priimtina ir netoleruotina. Norėčiau dėl mokesčių paklausti, kadangi dabar jau daug yra paketų, yra prezidento paketas, yra Lenkų rinkimų akcijos paketas bankas, yra Mažeikos paketas taršos, yra Šapokos paketas nekilnojamas turtas. Tai kurį jūs remiate, ar visus didinsit mokesčius? Matot, aš galiu pasakyti labai prastai, mes remiame, neremiame, o laikysimės Lietuvos Respublikos vyriausybės paketo, kaip pasakėte. Tai mes kitą savaitę nuosekliai su turbūt 2 ar 3 pasitarimais ir 17 dieną ar 16 dieną vyriausybė savo poziciją galutinai išreikš, susitiksime su jumis, pakomentuosime, kodėl yra vienas ar kitas sprendimas, ko mes tikime iš to, ir tai bus mūsų sprendimas. Kol kas yra kai kurie projektai, kurie pateikti, mes tikimės, kad prezidentūra pateiks 5-dienį, tada galėsim irgi konkrečiai jau įvertinti ir komentuoti, o politinių partijų atskirų, kurie yra siūlymai, tai aišku, tikrai tos batalijos bus Seime. Ir tokia galimybė partijos turės pateikti ar partijos nariai dėl įvairiausių mokestinių pakeitimų. Svarbiausia, kad aš suprantu vėlgi tą norą turėti išlaidas, bet nenorą pasiūlyti pajamų šaltinių ir dar daugiau spręsti senus įsisenėjusius mokestinius klausimus, kurie jau ne pirmi metai yra baksnojami įvairių tarptautinių organizacijų, kur mes niekaip, net pirmo žingsnelio negalim pradėti žengti. Dar noriu iš tos pačios temos, ar rinkimai yra tas, kad vis tiek metai iki rinkimų, ar yra tas laikas, kai Seimas iš tiesų gali realiai pritarti nekilnojimo turto, dyzelio, žemės ūkio mokesčių? Tai ir parodė situaciją, labai aiškiai, nes kiekvieną metai būna kokie nors rinkimai. Tai jeigu mes tik tai per rinkimų prizmę žiūrėsime, tai galima atsidurti tokio situacijoje, kokie prieš 10 metų atsidūrė. 2008 metais, kada buvo išlaidų. O pajamų nebuvo. Ar galima sakyti, kad finansų ministerijos pateiktas paketas yra vyriausybės, ar ne? Be abejo, finansų ministerija, ką teikia, tai yra viskas vyriausybės. Dar noriu paklausti kitą temą dėl pono Stončaičio, ar juo pasitikite ir ar kaip vertinate, kad medžioklėse vis dar sprendžiami reikalai? Tai yra absoliutus melas, medžioklėse reikalai nesprendžiami, kiek mane informuoja, dalyvaujantys medžioklėje, o laisvalaikio leidimo principas, kur kas leidžia, tai manęs nelabai ir domina. Nežinau, kodėl jūs taip tą medžioklę sureikšminate, vieni medžioja, kiti žvejoja, treti elito vakarėliuose sprendžia, diskutuoja, susitinka, tai yra laisvalaikio leidimo klausimai, kurie yra, ir jie yra vieši, deklaruoti, medžioklės lapai dabar yra prieinami plačiai visuomeniai, ir medžiotojų būna daug, kas su kuo medžioja, lygiai taip pat čia, ir į teatrą nuėjus, gali sakyti, buvo su tuo, nuo 5-6 retai, vėl labiau, kad ten yra dar vienas toksai esminis dalykas, kur reikės labai griežtai pareikalauti, tai Donato Matuizos, kuris nėra medžiotojas, kažkaip jisai dalyvavo medžioklėje. Va čia tai klausimas labai rimtas yra. Kabutėse. Premjerė, klausimas dėl nekilnojamo turto mokesčio. Vilniaus miesto meras Remigijus Šimašius nuogastauja, kad surinktas mokestis nukeliaus ne vietos savivaldybei, bet valstybei. Ar jums atrodytų logiškas tas siūlymas paskirstyti mokestį savivaldybėms, turint omenyje, kad na, didžioji mokesčio dalis būtų surenkama būtent sostinėje? Tai jeigu mes norim turėti Lietuvą sostinę tikrai, tai galim taip ir elgtis, bet yra Lietuva, tai yra valstybė, tai yra mokesčių dalis, kuri susijusi su
valstybės reikmėm, tai bus ir naudojama valstybės reikmėm, bet ar per vilniečių reikmėm. Premjerė, turiu dar du politinius klausimus. Dėl, na, tikėtina atsilaisvinančio ekonomikos ir inovacijų ministro portfelio. Išvalgos jūsų geros. Gal turite kažkokių papildomų reikalavimų, kokius reikalavimus kelsite kandidatui, o gal turite jau ir konkrečių kandidatų? Giminystės ryšiai turėtų būti. Ne, kol kas tikrai ministras dirba ir kai jau bus komisija patvirtinta ir tikrai mes žinosime, kad jau yra taškas ir lakryčio pirmą dieną pradeda dirbti nauja komisija, ministras priims sprendimą, nes visko būna, mes turėjom pavyzdžių, kad komisijos veiklos prasitęsdavo, tai ministras, kol dirba, tai aš atvirai pasakius ir nesvarstau ir nelabai ir ieškau kandidatų. Jeigu atsilaisvinsiu poziciją, tai liko metai laiko, ar tur šiek tiek jau ir mažiau. Dėl to tai nebus žmogus, kuris galėtų ateiti mokytis, bandyti temą pagauti. Iššūkiai tai ministerija yra milžiniški, poreikiai milžiniški. Mes suprantame, kad investicijos, inovacijos yra mūsų ateitis. Galiausiai projektai dėl įsisenėjusių problemų sprendimo, kaip IT sektoriaus konsolidavimo, turi būti pradėti spręsti iš karto. Tai vat, reikės surasti kandidatą, kuris būtų pasirengęs pačią pirmą dieną vykdyti tos ministerijos uždavinius, kurie yra numatyti vyriausybės programai. Kitas klausimas dėl Seimo pirmininko posto. Opozicijos narė Irena Degutienė pasakė, kad svarstytų poną Karbauskį šitoje pozicijoje. Kirkilas šiandien taip pat pasakė, kad tai būtų logiškas žingsnis. Ar matytumėt poną Karbauskį Seimo pirmininko poste? Na, jeigu reikėtų balsuoti, žinoma, aš tikrai balsuočiau už Ramūną Karbauskį Seimo pirmininko poste. Vienareikšmiškai. Supratau. Ir paskutinius užbėgsiu kolegai už akių dėl gynimo tarybos. Kokiu klausimu pasigirdo dėl... Neskeltina darbo atverkė, tai kol kas tu ir laikomis. Supratau. Ne. Miegokite ramiai. Jei dirbkite. Čia kol dar kolega galvo, dar biškai perklausyti dėl mokesčių. Ar bus taip, kad valdančioji koalicija turės bendrą poziciją dėl mokesčių prieš pradedant svarstyti, ar nebūtinai? Na, tai turėtų būti. Ir aš tikiuosi, kad taip ir bus, kadangi tai visą laiką būdavo. Ir aišku, visuomet būdavo tai, kad vyriausybės teikiamas projektas, jisai Seime visą laiką susilaukdavo ir papildymų, pasiūlymų, korekcijų. Tai tikėtina, kad ir tai bus. Bet mes turime tikrai vyriausybė bent jau į Seimą atnešį įstatymo projektą, kuris atitiks mūsų teisės reikalavimus, bus subalansuotas, socialiai atsakingas ir fiskališkai drausmingas. O po to žiūrėsime, tai aš tikiuosi, kad bus ir valdančiosios daugumos bendras sutarimas. Ir kaip visada yra ir opozicijos narių, kurie valstybės biudžetą palaiko, tai tikiuosi, kad ir šiemet tai bus. Dar prie mokesčių temos truputėlį likim, tai praeitą savaitę žadėjot, kad automobilių taršos mokestis bus svarstomas pasitarime, tai noriu paklausti, ar svarstėte jį šiandien ir ar galite konkrečiai pasakyti, kad jis kitais metais bus tas mokestis? Na, šiandien tai matyti darbotvarkiai nebuvo, tai nebuvo svarstomas, jisai buvo aptartas pirmadienį ir aš manau, kad mes šitą žingsnį mes privalom žengti ir žengti dėl taršos mažinimo, čia esminis dalykas yra, nes ateitis laukia mūsų finansiškai nekokia dėl sankcijų galimų. Mes taip turime pateikti ambicingą planą dėl CO2 emisijos mažinimo ir tų priemonių vis mažėja ir mažėja. Tai čia yra pirmas žingsnis. Tai, kas klaidina žmonės sąmoningai, nesąmoningai, kad tie, kurie turi automobilius šiandien, kad ir taršius automobilius, kurie reikia važiuoti į sodą, į darbą, iš miesto į miestą ir socialiai remtini ir nepasiturintys gyventi, jų tas mokestis nepaliešia tame tarpe. Tie, kurie nori įvežti į Lietuvą taršų automobilį, jie turi žinoti, kad už tai reikia susimokėti. Mes turime ieškoti būdų, kad Lietuva nebūtų senų taršių automobilių importo šalis. Jeigu kas turi šalies viduje automobilį ir nori jį parduoti, naujas savininkas, įsigydamas seną taršų automobilį, turi irgi įvertinti tai. Jeigu jis tokį pirks, jo valia, bet reikės tą taršos mokestį mokėti, priklausomai nuo CO2 emisijos. Tai yra pirmas žingsnis, mažas pirmas žingsnis susijęs su taršos mažinimu. Ne prabangos mokestis. Tai turėtume kalbėti visiškai apie ką kitą. Apie mokestinti automobilius pagal kainą, galbūt ir kitus parametrus, jeigu norime apie prabangą. Čia kalbame apie taršos mokestį. Jis turi būti. Ar jisai bus? Jūsų kolegės klausimas buvo labai geras apie artėjančius rinkimus, tai ir pamatysim.
Bendrai apie mokesčius dar noriu paklausti, dabar patikslinkite, jei klystu, bet buvote įsipareigoję socialiniais partneriais, kad šeši mėnesiai iki mokesčių naujų priėmimo jūs, na, kaip čia pasakyti, nebesiūlysite tų naujų mokesčių šeši mėnesiams likus. Tai kodėl dabar šitą susitarimą laužot ir ar čia taip reikia pinigų į biudžetą ar kaip? Tai kalba ne apie pinigus į biudžetą, aš jau paaiškinu jums, dėl ko tokie mokesčiai yra reikalingi. Tos diskusijos buvo ir pernai metais pasakytos, ir tai nėra niekam paslaptis, kalbant apie nekilnojamo turto, kad kartelė bus nuleidžiama, tai nėra naujiena. Taršos mokestis ir pernai to pačiu metu mes kalbėjome, diskutavome, projektas ir sausio mėnesį buvo ir planai pateikti aplinkos ministerijos, taip kad čia tikrai jokios naujienos nėra. Turiu paklausti, gal jūs esate informuotas apie padėtį Kaune, kur ekonominės policijos vadovas sulaikytas? Nesu informuotas, bet policija matyt, esant reikalų informuos. Čia dar politinis klausimas. Vienas, jūs siūlot Lenkų valdančiųjų lyderių Lechui Kačinskiui suteikti apdovanojimą. Taip. Ir kaip jūs manote, ar toks apdovanojimas likus keturioms dienoms iki rinkimų Lenkijoje nebūtų kišimasis į rinkimus Lenkijoje? Na, mes negituojam balsuoti už vieną ar kitą politinę jėgą. Mes tiesiog vertiname žmogų, kuris reikšmingai prisidėjo prie Lietuvos Lenkijos santykių pakilimo į kitą lygmenį. Yra terminai, šitas apdovanojimas yra siūlomas skirti vasario 16 dieną, yra numatyti terminai, iki kokio laiko turi būti prezidentūrai pateikti kandidatai. Tai tik tai šitų terminų staisomi mes tokį sprendimą ir darome. O rinkimai Lenkijos žmonės patys sprendžia ir mes šiandien nesikišam į jokių būdų į vidaus reikalus. O žmogus šis yra tikrai nusipelnęs kaip ir politinė jėga, kuriais atstovauja, kad šiandien Lietuvos Lenkijos santykiai atitinka tikrai strateginės partnerystės turinį. Ačiū. Iki.